Labą dieną. Sveiki. Tai šiandien ryte išgirdom prabūdę dvi naujienas, kad numuštas lėktuvas ukrainiečių oro linijų ir kad esą visi žmonės žuvo, tiek keleiviai, tiek įgula, ir taip pat apie Irano vykdytas atakas. Tai tarkim, kiek šitie įvykiai yra tarpusavėje susiję? Kol kas, aišku, mažai žinome apie lėktuvo katastrofą ir nors pirmiausia buvo kalbama, kad tai yra tiesiog techninės kliūtis, kurios neleido lėktuvui sėkmingai veikti savo misijos, bet dabar panašu, kad šiek tiek atsitraukiama ir tyriamos įvairios versijos, tai kelia tam tikrą nerimą, bet turbūt suprantant situaciją regione, įvairių scenarijų yra įmanomi ir kol jie nebus paneigti, tol apie juos bus diskutuojama. Na, o Irano atsakas Jungtinėms valstijoms, na, viena vertus buvo prognozuojamas, turbūt mes laukėme kažko įvykstant, kita vertus buvo tam tikra prasme netikėtas, kad taip greitai ir tiesiogiai Iranas kaip valstybė atakavo Jungtinės valstijas bei sąjungininkus, žinome, ten ir Lietuvos kariai. Pati tarkim, kaip vertintų visgi va dabar, kad žiūrint į tas atakas. Aiškėja, kad mūsų kariai, na ir ten visi kiti dislokuoti kariai, jau pusė šešių vakaro žinojo, kad galimos atakos, jie gražiai susėdi, išvažiuoja į ten į kitą bazę atsarginę, ten po 12 nakties jau ten jau vyksta tos atakos, nieks kaip ir nenukenčia, nes va šiandieną irgi kariai sugrįžo į tas savo bazės ir liktai ten nėra kažkokių tai didelių, aš nežinau, susprogdinimų ten dar kažko. Tai kas tai yra, ar tai, na, ta prasme, nėra tik tai dėl akių kažkoks tai dalykas? Na, Iranas turbūt turėjo tris tikslus. Pirmiausiai, suduoti atsakomąjį smūgį. Antras dalykas, parodyti, kad tai daro Iranas, ne tarpininkai, ne kažkokie veikėjai, kurie netiesiogiai įsitvirtintų su Teheranu. Ir trečias dalykas, išvengti konflikto eskalacijos. Tai šie smūgiai iš esmės visus tris kriterijus atitinka, nes Iranas tikrai nėra suinteresuotas atvirų karinių konfliktų su Jungtinėmis valstijomis, o jeigu būtų žuvęs bent vienas Jungtinių Amerikos valstijų karys, šiandien ko gero taip ramiai nekalbėtume, kad situacija turi potencialą stabilizuotis. Iš esmės lauktume atsakomųjų veiksmų, o vėliau situacija galėtų tapti sunkiai suvaldoma. Bet tai tada galima rimtai tai vertinti tokią ataką, kurioje iš principo nu, galim tada jau manyti, kad ir yra surežisuota, kad galbūt net ir abi dvi pusės tai žinojo ir gal net ir abiejų pusių sutarimu. Tai kartai nėra kažkokia parodija tada jau to atsakymo? Na, daug kas priklauso nuo informacinės erdvės. Yra nėra kalbama, kad tai buvo labai rimtas atsakas, kad Iranas apgynė savo garbę, kad galbūt žuvo dešimtys teroristų arba Jungtinių Amerikos valstijų karių, kaip kartais Irano žiniasklaidoje yra įvardėmi. Žodžiu, gali būti pateikimo formos, kurios atitinka daug platesnius tikslus, negu iš tikrųjų buvo įgyvendinta. Bet tai taip pat yra svarbu, nes ko gero vėlgi, karas nėra nei Irano, nei Jungtinių valstijų tikslas. Tai tarkim, ir Iranas iš papradžių, na, ta prasme, kiek anksteliau išsiplatino, kad tai esą visgi tai yra vat atsakas į būtent to generolo nužudimą ir kad esą, kad Jungtinės valstijos tikrai nepultų jiems atsakyti, nes kitaip tai esą Iranas vėl imsis kažkokių tai daug griežtesnių priemonių. Kiek galima manyti, kad iš tiesų, na, ta prasme, Jungtinės valstijos sureaguos į šitą dabar ataką? Nebijotinai bus sureaguojama, be abejo, tai vis tiek buvo išpuolis prieš Jungtinės valstijas ir sąjungininkus, net ir niekam nežuvus, tai yra ataka, kuri yra labai svarbi, bet kadangi nežuvo žmonės, galima tikėtis, kad atsakas bus pirmiausiai retorinis, o ne praktinis, tai yra nebus tiesioginių atsakomųjų karinių veiksmų, bent jau trumpojo laikotarpio perspektyvoje. Aišku, situacija plačiajo žodžio prasme nesikeis, Iranas ir Jungtinės valstijos išliks priešiškos viena kitai, bus galbūt vykdomos kitokio pobūdžio diversijos viena kito atžvilgiu, bet bent jau na, tas karštasis karinis konfliktas, kuris, na, tam tikra prasme, rusena pastarosiomis dienomis turi potencialą šiek tiek stabilizuotis. O tai tarkim, mes irgi dabar šitomis dienomis, na ir ypatingai jau šiandieną mes svarstom tai, kad ten buvo Lietuvos kariai, na, kad jie nenukentėjo, liktai ir gerai, bet tai visgi, kiek va, tas konfliktas gali turėti įtakos Lietuvai? Ar čia tik tai tie kariai, ar čia ir platesnė prasme? Jeigu Jungtinės valstijos įsiveltų į karą su Iranu, be abejo, tai turėtų didelių pasekmių mums, nes Jungtinės valstijos yra mūsų sąjungininkė NATO, vadinasi ir visas NATO galėtų būti potencialiai įtrauktos į tokį karinį konfliktą. Trumpojo laikotarpio perspektyvoje tai aktualu, todėl kad mes turime karių Irake, tai yra epicentras šio konflikto, matome ir iš šių atakų perspektyvos, yra pristabdytos karinės operacijos arba mokymo misijos, kurias įgyvendina alijanso narės šioje šalyje, bet tikėtina, kad jos netrukus bus atnaujintos. Vadinasi, Lietuvos buvimas regione taip pat bus ir tam tikra prasme priklausys nuo to, kaip klostysis toliau situacija. O tarkim, ar galima manyti, kad visgi šitas konfliktas įsižiebs kur kas daugiau ir na, pasitvirtins tos galimos kalbos apie galimą karą? Tokia rizika visada yra. Abi pusės yra ginkluotos, abi pusės yra priešiškai nusiteikusios viena kitos atžvilgių ir ne visada, kaip matėme istorijoje, racionalūs argumentai yra patys svarbiausi arba lemiantys, kaip susiklosto įvykiai. Bet vis tik tai norėtų įsitikėtis, kad tiek Iranas norės matyti mažesnį Jungtinių valstijų įsitraukimą į regioną, tiek Trumpas tesės savo pirminę rinkiminę dar tezę, kad na, kai amerikiečių karių regione turi mažėto, tai sukurtų terpę bent jau kažkokio lygio dialogo. Na, tikėkime to dialogo, dėkime už pokalbį. Ačiū.